knyguolis. Ar nuo vaikystės buvai tokia iškalbi? Aš supratau, kad aš vienintelė šnekėjau. Ne dėl to, nes aš neleidau kitiems šnekėti, kiti tiesiog nešnekėjo. Ir jau galvoju, nu gerai, kiti nešneka, aš galiu. Tu pradėjai kurti 9 metų. Mane net dabar taip glumina, kaip aš tokius kokybiškus video padariau 9 metų. I'm natural at this. Dirbi Pildike, turi savo šiaip užsakymų ir esi 12 klasė. Aš užaugau su jais. Vis tiek kas yra keista, tu dirbi su žmonėms, su kuriais užaugai. Ar jau uždirbi daugiau negu tėvai? Aš vis dar to iki galo nesuvokiu. Bet flexas ką? Wow. Kaifas tas darbas, myliu savo darbą, dėl to ir pozityvi. Man buvo labai neseniai tas etapas gyvenime, kad aš galvoju, ką aš darau blogai. Visą laiką viskas taip gerai būdavo ir dabar tiesiog jaučiausi dugne. Čia blogai, čia viskas, aš mirštu. Aš labai džiaugiuosi, kad aš turiu tokius nuostabius palaikančius tėvus, kadangi aš manau, kad aš čia nebūčiau, jeigu jie nebūtų tokie palaikantis. Jeigu darai tai, ką myli, pinigai taip pat ateis. Aš buvau pasilgus, žinai, to tokio jauno entuzijazmo.